could stay like this, forever following you. Sveiki atvykę iš Shitbuilds, aš Nerijus. Šaurimas. Šiandien tęsime darbus prie Mazdos, tai netempiam ir važiuojam. Pripjaustė Aurimas, aš tik tai pavaikščiau su kamera. Sakai, vietos čia nelabai daug padaugėjo. Tai nežinau, pažiūrėsim, reikia mest variklį ir žiūrėti, kaip atrodo. Galim kol kas be dėžės mest, žiūrėti, kaip atsigula. Nu, nepamatavę, nepasi nesužinosim. Žodžiu, matuojam. Aurimas visgi nusprendė paskutinę minutę šiek tiek daugiau įpjauti, nes visgi šioje vietoje karteris būna gana žemai. Tai tiesiog tą palangę išpjausim ir žiūrėsim. Variklis jau kybo. Mes svajojam, kad tilps po kapotu, o iš tiesų neaišku. Turbūt tilps. Reikia kažką pakišti po karteriu ir... čia išlenda, va. Nedrįščiau taip teikti. Reikia pabandyti. Nepabandę, nesužinosim. Nežinau. Pabandyk nuleisti. Nu, biškį sujudėjo, bet gal nedramatiškai, bet kampas stovėjimo neblogas. Man tai patinka. Nu, nežinau, reikia nešti kapotą ir žiūrėti, daug aš užsuksiu. Aš jau užsukau ranką, bet gerai. Imam kapotą, važiuojam lauk su šituo. Metėm kapotą, skubas ne į tą pusę išverstas. Jeigu matote, kažkaip matosi, va, būtent ten va, ir įsirėmė. Žinau, pamatuojam su originaliu kapotu? Pabandom. Gerai, pabandom su originaliu kapotu. Tai duok man šitą daiktą. Nu, ne visai. Jo, variklis turi leisti žemiau. Jo. Tai techniškai aš įsivaizduoju, kad mes turim išpjauti pilnai. Nu, yra du variantai. Arba kišti po traversų spacerius, kas irgi yra visai neblogas variantas. Gana įdomi mintis. Jau čia reikia po traversų spacerius dėti dabar jau. Ir viskas tilps. Šiaip iš esmės S2000 tai po karterių nieko nėra, taip? Tai yra žemiausias mašinas dalis. Nu, jo. Nu, jinai lygiai su traversu. O mums ausys, nuimam kapotą. Mums ausys vis tiek reikia daryti vairo kolonėlį. Tai mums iš esmės ar taip reikės ten burti. Nesuprantu. Nu, ateik. Ką aš turiu omeny? Pjaunam nafig iki galo. Ir kaip tu prieš tai siūliai, pasidarom nuo čia tokį va lenktą, ant kurio galėsim prisitvirtinti ir kolonėlę, ir bus sutvirtinimas vietoj to, kurį pašalė. O variklį tiesiog nuleisim žemiau. Dar nepamiršk,
kad iš galinės pusės irgi šiek tiek liečia. Mums reiktų ir ten nuimti. Tai dar neaišku, kaip tas variklis, Ne, mes jį gal per toli įstūmė. Jo. Ir gali būti jisai, kai pakeis savo kampą, jisai dar kitaip stovės. Jo, nu tai, nu čia naikint šitą priekį, bet kuriuo atveju tada reikia arba dėti spacerius. Bet mums kolonėlį laikiklio vis tiek reikės. Tai taip ar taip toje vietoje vyrinsim. Nu taip. Tai jau geriau tada pasidaryti, kad būtų patogiai ir tiesiog. Gerai, lupam lauk variklį, jaustom ir, nežinau, antrą pamatavimą darom su dėžė, jau kad kampą žinau. Jo. Gerai, važiuojam. Įmetėm variklį, su greičių dėžė pagaliau. Pasižiūrime, jo, kaip ten salonė atrodo. Reikia paimti gal šviesos. Čia dar reikia surasti. Gerai, kampas negeras ir, biškai. Turim čia, tai kažkur čia jisai dabar pavirtęs. O, tai dar į galą turėti Ne, nebepaisim, gal čia bus skylė nauja. Rimtai? Taip. Aš galvoju, tą pačią vietą maždaug tinka. Netinka. Ar tau panašu, kad tinka? Pažiūrėk, mes ten kaip įgrūdom. Ok. Tai, O tai Gerson Gazolinski padarė tada irgi skylę? Nežinau, bet čia va pusę skylės reikia padaryti. Pusę, va tiek. Viskas. Ir pavers variklį reikia. Tai, Į kurią pusę? Ai. va taip turi pasiversti. Aš tau sakiau, kad reikia gerokai paversti. Pasižiūrim. Jo, tai pasižiūrim, kaip čia matosi, kas pasišviečiam. Kas nors mato. Tai va klausimas, žinai, ar čia dar stumt, nes žiūrėk, čia yra tarpas šiaip. Šiaip šitą nupjauna. Tai nupjauna, bet čia dar davikliai dedasi. Tai taip. Tai čia mes jau viskas, vietos nebeturim labai kur važiuoti. Aš manau, kad čia yra panašiai taip, kaip turės jau. Tai atrodo dabar. Šiaip nerealiai gerai atrodo. Ir karteris, šiaip žiūrint, žiauriai geram aukštį yra. Prasme, jį gali teoriškai numušti. Gal net kapotas, manau, tas tilptų. Jo, toj galėsim pamatuoti. Šiaip dar, suprantate, jis gali būti biški taip pasilenks. Kaip? Taip, nes jis dabar labai tiesiai eina pas tau. Tai man atrodo, kaip? Į reduktorių iš dėžės turi kampas eiti žemyn. Tai aš sakau, jis greičiausiai jo pati viršutinė dalis turėtų pasikelti turbūt. Variklio, ne? Priekinė variklio dalis biški aukščiau turėtų būti. Bet aš dabar šito... turim domkratą. Tai faktiškai galime imituoti. Galime su domkratu prispausti ten kėbulą. Taip. O čia paimsim su keltuvu, kilsėsim šituo. Galim. Jo, tai... Bet, čia... Variklio daug čia kelt negalim, nes po to kapotas. Šiaip žinok, palei liniją žiūriu, tai ledas, žinok. Ne, tai dabar tai taip, bet sakau, kai pakelsim, tai jau nebebus ledas. Dabar atrodo, tai tikrai labai gerai. Gerai, tai reikia kažkaip atremti ir tada pabandom užmesti abu kapotus. Tai čia visiškai nieko naujo, šitą padarei. Va tokį U formos. Viskas. Didesnį U ir nieko nelies. Ten blogiausiu atveju galima čia pasidaryti naujų skylių ir čia dar prisukti. Nesusuk va ir tiesi. Ratą. Kam? Ta ratą tiesi.
tobulai tiesiai. Kas yra labai gerai. Nu, kaip negerai, kai susuki vairą taip, jisai biški laužimą turės, bet nu mažą. Tai va. Tai šiandien tiek. Iki sekančio. Iki.